Sveiki visi, ačiū, kad įsijungėte dar vieną Lietuvos mokinių neformalią švietimo centro vykdomą pamokų ciklo pažinimo voratinklis pamoką. Ankstesnės mūsų pamokas galite rasti šiame YouTube kanale arba Facebook puslapyje LMŠC gamtinio ir ekologinio ugdymo skyrius. Sekite mus ir tada nepraleisite ne vienos žinomo Lietuvos gamtininkų, mokslininkų ir aplinkosaugininkų skaitomos nuotolinės pamokos. O jei, jie žiūrėdami sužinote daug įdomių ir naudingų faktų, parodykite mums tai paspausdami mygtuką patinka. Šiandien su mumis žiniomis dalinsis daktarė Gintarė Slavinskienė. Šiuo metu jie atlieka taršalų sklaidos požeminiame vandenyje mokslinius tyrimus gamtos tyrimų centre. Jei klausant pamokos jums kils kokių nors klausimų, nesitrovėkite rašyti jų komentarų skiltyje. Taip pat nepamirškite, kad pamokos gale išgirsite klausimus, į kuriuos atsakė 9-12 klasių mokiniai gali laimėti šaunių prizą. Taigi, perduodu žodį šiandienos lektorei Gintarei. Labą dieną visiems. Esu Gintarė Slavinskienė, mokslininkė, hidrogeologė. Jau daug metų atliku įvairiausias mokslinius tyrimus susijusios su požeminio vandens taršos problemomis. Na ir šiandien kviečiu jūs visus kartu su mano pagalba leistis į nematomą požeminio vandens pasaulį, pasiaiškinti, kodėl svarbu saugoti požeminį vandenį nuo taršos, kodėl keičiasi požeminio vandens kokybė ir kaip atpažinti, kad požeminis vanduo jau yra užterštas ir nebesaugus naudoti. Taigi kviečiu jūs visus pradėti pamoką. Taigi šiandienos pamokos tema – požeminio vandens kokybės kaitos priežastys ir indikatoriai. Na, turbūt neatsirastų ne vieno žmogaus, kuris paneigtų vandens reikšmę. Na, turbūt žinote, paprasčiausiai neturit vandens, nei mes, nei gyvasis pasaulis tiesiog negalėtumėm egzistuoti. Iš vandens formuojasi visi žmogaus skysčiai, netgi kiekviena mūsų ląstelė turi savo vandens apytakos sistemą. Todėl kalbėti apie vandenį iš ties yra labai svarbu. Na, o kalbant apie požeminį vandenį, gana ilgą laiką trūko žinių tiek apie patį požeminį vandenį, tiek ir apie jo judėjimą požemyje ir kaip jisai yra susijęs su visu vandens ciklu. Na ir viena iš priežasčių buvo ta, kad senovės žmonės ar mokslininkai tai, ko nematydavo, grįždavo tiesiog įsivaizdavimu ir apipindavo įvairiausiais mistiniais pasakojimais. Tai, ką mes tai irgi kartais darom, kai ko nors nematom, ar ne? Na ir iki pat 17 amžiaus buvo įsivaizduojama, kad vanduo požemyje atsiranda kaip vandenynų vanduo paslaptingais kanalais patenka į žemės gelmes, tada įkaitės kyla į žemės paviršių ir čia kalnuose išsilieja versmėmis, iš kurių prasideda upės. Na, šiandien mes jau žinome, kad viskas yra atvirkščiai. Požeminis vanduo susidaro kaip kritulių vanduo, ten, kur požeminio vandens sluoksnis išeina į paviršių, prasisunkia pro žemės paviršių ir juda toliau uolienų sluoksnis, bei išsilieja žemės paviršiuje arba po vandeniu, jūrų, ežerų, upių dugne, šaltinių pavidalų. Na ir kaip toliau vyksta vandens ciklas, ar ne, vanduo garuoja ir garai toliau iškrenta kritulių pavidalų ir vėl patenka į vandeningusius sluoksnius ir vyksta nuolatinė vandens apytaka tarp hidrosferos ir atmosferos. Taigi, kodėl toks svarbus yra požeminis vanduo? Na, jei kalbėtumėm globalių mastų, tai Žemę galėtumėm pavadinti vandens planeta, nes joje apie 70% Žemės paviršiaus sudaro būtent vanduo. Tačiau gėlas vanduo sudaro tik apie 3% visų Žemės išteklių, iš kurių dėja didžioji dalis yra užšalusi poliariniuose ledynuose ir žmogui kol kas sunkiai prieinama. Na, paviršiniai vandens telkiniai sudaro maždaug apie 1,2% viso gėlo vandens išteklių, tačiau paviršiniai vandenis gali būti tiesiogiai teršiami, dėl to jie dažnai būna netinkamos kokybės, reikia daug įvairiausių technologijų paruošti, kad būtų patikimi vartojimui. Na ir būtent požeminis vanduo yra didžiausias žemės gėlo vandens telkinys, kuris yra apsaugotas nuo tiesioginės paviršinės taršos, visų metų sezonų dažniausiai išlaiko pastovę temperatūrą. Na ir daugelio atveju požeminio geriamo vandens visuomet galima rasti arti vartotojų, nes vandeningi sluoksniai yra plačiai paplitę.
Na ir dėl šių priežasčių dažnai tarp terminų požeminis ir geriamasis vanduo tiesiog dedamas lygybės ženklas. Na ir tokia svarbiausia požeminio vandens savybė, tai yra visiškas arba dalinis jo atsinaujinimas dėl kritulių prietokos arba net pritekėjimo į gilesnių sluoksnių. Ir tai yra priežasti, dėl ko žmonija gali nuolat turėti geriamojo gėlo vandens, jeigu gebėti jį apsaugoti nuo paviršinės ir antropogeninės taršos. Apie 50% pasaulio populiacijos naudoja požeminį vandenį gėrimo reikmėms, Europoje šis skaičius siekia apie 70%. Pavyzdžiui, tokiose šalyse kaip Lietuva, Slovenija, Danija, Italija, Vengrija gėrimui ir būties reikmėms vartojamas išimtinai tik požeminis vanduo. Nors tai pavyzdžiui, tokiose šalyse kaip Švedija, Norvegija, Airija, kur hidrogeologinės sąlygos yra nepalankios požeminio vandeniu kaupti, tai naudojamas beveik tik paviršinis vanduo, maždaug iki 80% yra naudojamas paviršinis vanduo šiose šalyse. Na ir dėl tokios požeminio vandens reikšmės daugelėje pasaulio vietų jo kokybė saugumui yra skiriamas išskirtinis dėmesys, tačiau nepaisant dedamų pastangų dalies pasaulio žmonių žinios apie požeminį vandenį nėra proporcingos vandens naudojimui ar teršimui. Šiandien vandens ištekliai yra naudojami taip intensyviai, kad tiesiog nespėja atsinaujinti, taip pat yra teršiami ir tampa nebetinkami vartoti gėrimų reikmėms. Na ir vandens kokybės problemos šiandien yra vienas iš pagrindinių aplinkosauginių iššūkių globalių mastu, keliančių grėsmę žmonių sveikatai, ribojančių maisto gamybą, mažinančių ekosistemos funkcionavimą, na ir tiesiog trukdančių ekonomikos augimui. Tai kasgi teršia mūsų požeminį vandenį? O teršia taip vadinami taršo židiniai, jie pagal savo savybės gali būti taip vadinami koncentruoti arba taškiniai vienoje vietoje ar ne, ir sklaidyti taršo židiniai, kadangi daugiausia požeminių vandenį teršia būtent koncentruoti taršo židiniai, tai toliau apie juos ir kalbėsime. Tai kadgi jie tokie yra? Na, jie yra apibūdinami kaip žemės paviršiuje ar gilesniuose sluoksniuose esanti teršiančių medžiagų sankaupa, iš kurios vyksta tam tikrų cheminių medžiagų patekimas į tiek į dirvožemį, tiek į gruntą, bet taip pat ir į požeminį vandenį. Taigi šie taršos židiniai gali būti susiję, pavyzdžiui, su energetikos pramone, tai vairios naftos produktų saugyklos, skysto kuro degalinės, naftos perdirbimo objektai ir šio objekto tiesiog ta tarša gali patekti į požeminį vandenį. Na, taip pat tokiais taršos židiniais gali būti ir metalo gamybos ir perdirbimo pramonė, tai kaip metalų paviršio apdorojimai vyriausi renginiai, metalų rūdos ar metalo laužo lydimosi objektai, taip pat nemažai taršovų gali patekti iš naudingų iškasenų gavybos objektų, tai kaip iš cemento gamybos, asbesto gamybos, stiklo, keramikos, na ir kas be ko iš naftos gavybos aikštelių. Na, daug pavojingų cheminių medžiagų patenka į požeminį vandenį iš taršos objektų susijusių su chemijos pramone, tai būtent su kalio, fosforo trąšų gamyba, pesticidų gamyba, sprogmenų, įvairiausių vaistų gamybos produktų įmonių ir panašiai. Na ir nemažai teršiančių medžiagų patenka ir iš atliekų ir nuotekų tvarkymų įvairiausių taršos židinių, pavyzdžiui, kaip savartynų, likviduojamų savartynų, nuotekų dumblų sandėliavimo aikštelių, įvairiausių metalo laužų demontavimo aikštelių ir panašiai. Na, dažniausiai, kas liečia būtino atliekų savartynus, tai ši tarša šiandien
yra laikoma istorinė, nes iki nepriklausomybės daugelis rengiamų sąvartynų buvo rengiami tiesiogiai ant grunto, be jokio apsaugos sluoksnio ir visa, kas susidarydavo virš žemės paviršiaus, visos cheminės medžiagos lyjant lietui, patekdavo tiesiogiai į gruntą ir terždavo požeminį vandenį. Ir kadangi sąvartynuose procesas visas vyksta ilgai, požeminis vanduo ilgai yra teršiamas ir netgi tokia tarša gali tęstis ir 20, ir 25 metus. Ir nesvarbu kartais, kad ir kiti taršos židiniai jau yra uždaryti, bet tam, kad tarša visiškai degraduotų požemyje, reikalingas išties ilgas laikas. Na, taip pat dar prie taršos židinių taip pat yra priskiriami įvairiausi cukraus fabrikai, fermos, tam tikri garažai, kelių barstymo saugyklos, taip pat cheminių medžiagų, pesticidų sandėliai, na, taip pat ir įvairiausių medžiagų impregnavimo, valymo, dažymo ir klijavimo įmonės. Na ir vien Lietuvoje yra užregistruota virš 12 tūkstančių skirtingų tipų taršos židinių, daugiausia tai degalinės, sandėliai, naftos produktų saugyklos, na, taip pat įvairiausio tipo sąvartynai, nuotekų saugojimo aikštelės ir panašiai. Tai čia yra taršos židiniai vien tik Lietuvoje, ar ne? Jeigu paimtume visą pasaulio globalių mastų, tai galime įsivaizduoti bendrą teršiančių objektų kiek ir grėsime požeminiam vandeniui. Na ir iš šių taršos židinių į požeminį vandenį gali patekti visa eilė cheminių medžiagų, kurios gali turėti neigiamą poveikį žmogaus sveikatai. Na ir tokios cheminės medžiagos yra vadinamos toksinėmis ir jos sukelia įvairiausias ligas, įvairiausius lėtinius įvairių organų susirgimus. Na ir štai pavyzdžiui, jeigu mes naudojame vandenį, kuriame yra daug sunkiųjų metalų, tai yra galimi įvairiausi vėžiniai susirgimai, sunkiai metalai dažniausiai požeminį vandenį patenka iš įvairių pramonės objektų. Na, taip pat didelę grėsmę kelia ir įvairiausių organinės medžiagos junginiai, kurie taip pat yra itin pavojingi žmogui ir ekosistemai, taip pat sukelia įvairiausius vėžinius susirgimus, veikia nervų sistemą, gleivinę. Na ir kas jiems būdinga, tai kad jie labai ilgai išlieka požeminėme vandenyje, lietai suyra. Na ir tokia tarša organinė medžiaga yra susijusi su daugiausia su naftos pramone ir žemės ūkiu. Na, nitritų ir nitratų šaltinis požeminėme vandenyje yra susijęs su įvairiausiomis trašomis naudojomis žemės ūkyje, dėl jų poveikio yra galimi vėžiniai susirgimai. Taip pat šie junginiai yra itin pavojingi kūdikiams, nes vystosi sunki liga. Šie junginiai atima iš kūdikio kraujo deguonį ir kūdikiai gali mirti. Na ir tarša nitratai yra viena aktualiausia aplinkosauginių problemų visame pasaulyje. Na, fluoridų didesnis kiekis gali atsirasti tiesiog dėl gamtinių priežasčių, didesnės jo koncentracijos būtent susijusios su gamtiniais procesais, bet taip pat gali būti ir su antropogeniniais, tai dažniausiai su mineralinių trąšų gamyklomis arba plieno lydimo įmonėmis. Na ir jeigu gertume vandenį su padidintu fluoridų kiekiu, tai mūsų organizme vyktų įvairiausia genų mutacija, chromosomų pakitimai ir panašiai. Na, boras dažniausiai į požeminį vandenį patenka iš būtinės taršos tam tikrų įmonių, cianidai yra gana paplitęs junginys, nes yra plačiai naudojamas pramonėje ir žemės ūkyje kovai su
kenkėjais. Visų šių cheminių toksinių medžiagų kiekiai gali būti vandenyje yra griežtai ribojami įstatymu, yra nustatytas kiekis, koks gali būti maksimalus požeminio vandenyje ir yra visame pasaulyje griežtai ribojami. Žinoma, iš taršos židinių į požeminio vandenį patenka ir kitų cheminių medžiagų, tačiau jos nėra pavojingos žmogaus sveikatai, tačiau pablogina požeminio vandens skonį, kvapą, išvaizdą ir taip pat tampa nebepatrauklus naudoti, tai šios cheminės medžiagos, nors ir nekenkia žmogaus sveikatai, bet taip pat yra ribojami kiekiai tam tikrais įstatymais. Tarptautinės organizacijos vieningai šiandien sutarė, kad būtent urbanizacija arba kitaip tariant populiacijos augimas miestuose yra viena iš pagrindinių priežasčių keliančių grėsmę požeminio vandens saugumui, blogina požeminio vandens kokybę. Na ir prognozuojama, kad 2050 metais populiacijos skaičius miestuose išaugs iki 66%. Kodėl tai yra svarbu kalbėti? Todėl, kad kuo daugiau žmonių kiekio miestuose, tuo didėja žmonių poreikiai, vystosi įvairiausi pramonės sektoriai, žemės ūkis, na ir to pasakoje daugėja taršos židinių, kurie gali turėti įtaką požeminio vandens kokybei. Na, taip pat nemažai žmonių besivystančiose šalyse, persikeliai iš kaimų miestų, neturi pinigų įsirengti vandentiekio sistemai, todėl nemažai nuotekų taip pat patenka tiesiogiai į vandenį. Kalbant bendrai apie nuotekas, tai yra paskaičiuota, kad maždaug apie 90% nuotekų besivystančiose šalyse yra išleidžiama tiesiai į upes, ežeros ir pakrančių vandenis be jokio valymo. Tai taip pat iš tų procentų tikrai dalis patenka tiesiogiai ir į požeminius vandenis. Na, yra dar vienas neigiamas miesto efektas. Na, kaip ir matote, jeigu pažvelgtumėte pro langus, tai kokia yra miesto danga, ar ne? Tai danga yra kieta, asfaltas, ar ne? Ir pro tokią dangą kritulių infiltracija stipriai sumažėjo, ko pasakoje ir mažėjo vandens ištekliai. Taip pat ir pakinta garavimo procesas, na ir to pasakoje teršalai nebėra taip stipriai atskiedžiami kritulių vandeniu, ko pasiekoje teršalų koncentracijos gali didėti. Tos teršalų koncentracijos, kurios patenka būtent iš taršos židinių arba natūraliai atsirandančios. Žmogaus veiklos poveikį požeminiam vandeniui šiandieną stiprina ir klimato kaita, tai antras globalus veiksnys šalia urbanizacijos turintis įtaką požeminio vandens kokybės kaitai. Na ir kaip klimato kaita veikia požeminio vandens išteklius, parodė vienas NASA ir Vokietijos aerokosminio centro atliktas eksperimentas, kuris buvo atliekamas 15 metų ir jis buvo atliekamas naudojant nuotolinius distancinius metodus arba kitaip sakant palydovus. Na ir šio eksperimento metu buvo matuojami kiekviename mūsų pasaulio vietoje žemės sunkio jėgos pokyčiai, kintant vandens kiekiu žemėje, būtent dėl klimato kaitos. Na, turbūt žinote iš fizikos, kad sunkio jėga priklauso nuo pačio objekto svorio, ir kuo objektas yra sunkesnis, tuo trauka yra didesnė. Na, ir taip pat eksperimentas ir buvo paremtas tokia metodika, kad va, jeigu žemės iš tikrųjų yra daugiau, ar ne, ta vieta yra tarsi sunkesnė ir daugiau žemės sunkio jėga yra didesnė. Ir paskui panaudojant dar papildomus kitus duomenis buvo
būtent įvertinta, kaip keičiasi būtent šitie ištekliai priklausomai tiek nuo klimato, tiek dėl antropogenių pokyčių, tiek dėl žmogaus suvartojimo ar ne antropogenių pokyčių, na ir tiek dėl, kaip keičiasi klimatas būtent dėl gamtinių pokyčių. Na ir šio eksperimento dėka buvo geriau suprastas ledynų masės nykimo procesas, kuris yra atsakingas tiek už jūros lygio kilimą, už vandenynų cirkuliaciją, taip pat suteikia išvalgų apie tai, kur pasaulio požeminio vandens ištekliai gali ir toliau mažėti, kur aukti, kur dėl drėgmės dirvožemyje gali prasidėti sausros ir panašiai. Na, šis eksperimentas baigė savo misiją 2017 metais spalio mėnesį, tačiau naudojant įvairiausias technologijas ir remiantis turimi duomenimis, matavimai ir toliau vyksta ir to pasikoje mes galime matyti ir prognozuoti, kas vyks su mūsų požeminio vandens ištekliais. Na, dar įdėjau pasižiūrėjimui ir Europos žemėlapį ir šiuose žemėlapiuose spalvos reiškia, kokią procentinę dalį nuo bendro daugiamečio laikotarpio išteklių kiekio sudaro būtent tos datos išteklių kiekis, ar ne? Na, palyginimu, jeigu vidurkis išteklių kiekio sudaro 100%, ar ne, na, tai kokią procentinę dalį šio kiekio sudaro būtent šiuo laikotarpiu, ar ne, nurodytų laikotarpiu. Na, ir matome, kad daugelį Europos šalių vandens išteklių kiekis sudaro apie 20-30% sudaro apie 20% nuo bendro išteklių vidurkio, ar ne? Ir pažiūrėkime, kaip pasikeitė po 10 metų, štai matome, kad vidurio Europoje vandens išteklių kiekis besudaro tik 2% bendro vidutinio kiekio, ar ne? Tai pokyčiai yra gana kardinalūs. Na, požeminio vandens išteklių kaita taip pat turi įtakos ir požeminio vandens kokybei, kadangi krituliai yra kaip skaitiklis atskleidžia teršalus, ar ne, tai mažėjant kritulių kiekį didėja cheminių medžiagų koncentracijos požeminiame vandenyje, taip pat dėl klimato šiltėjimo vyksta intensyvesnis garavimas, kuris taip pat mažina drėgmės atsargas požemį ir didina teršalų koncentracijas. Na, taip pat mažėja ir požeminio vandens nuotėkis, ir dėja vandens buvimo požemyje laikas. Na, ir to pasikoje ilgiau vyksta kontaktas tarp uolienos ir vandens, uolienos yra labiau tirpinamos, ir taip pat atitinkamai didėja cheminių medžiagų koncentracijos. Na, o padidėjusi temperatūra požeminio vandenyje skatina aktyvesnę bakterijų laiką, bakterijų veiklą, na, ir to pasikoje taip pat blogėja požeminio vandens kokybė. Taigi, apibendrinant šią temos dalį, galima sakyti, kad klimato kaita ir žmogaus veikla šiuo metu vyksta viena kryptimi ir abu procesai vienas kitą stiprina, kas duoda suminį dvigubą neigiamą poveikį tiek patiems vandens ištekliams, tiek ir požeminio vandens kokybei. Taip kaip cheminės medžiagos elgsis patekusios į požeminį vandenį, kokią jo suformuos vandens kokybę ir užterštumo mastą, priklauso nuo keletos svarbiausių veiksnių. Na ir pats svarbiausias iš jų yra tai uolienų geba praleisti teršalus migruojančius su požeminiu vandeniu pro uolienų plyšius ar kitas ertmes. Na ir pagal šią savybę uolienos gali būti vandeniui laidžios, pavyzdžiui, kaip smėlis. Jos turi daug didelių ertmių, kuriomis gali tekėti teršalai su požeminiu vandeniu. Taip pat gali būti pusiau arba mažai laidžios, kaip matome, poros plyšiai yra daug mažesni
vadinamų smėlingų nuogulų, ar ne, na ir taip pat gali būti nelaidžios vandenį uolienos, pavyzdžiui, kaip molis. Šių uolienų ertmės yra tokios smulkios, kad teršalai su vandeniu jomis praktiškai nejuda arba juda labai mažai. Ne? Tai kuo uolienos poros yra didesnės, taigi tuo teršalai gali lengviau filtruotis ir patekti pro gruntą į požeminį vandenį ir filtruotis vandeningais sluoksniais toliau, ar ne? Štai kaip matom ir šituose paveikslėliuose, kad molis sulaiko vandenį ir neleidžia jam filtruotis gilyn, ar ne? Na, štai pažiūrėkime teršalų judėjimą kartu su požeminiu vandeniu eksperimentą ir kaip tam tikrą įtaką turi būtent anksčiau minėtos uolienų savybės. Štai paleisiu eksperimentą. Na, štai matysime, kaip, sakykime, iš kažkokio menamo taršos židinio teršalai patenka į smėlingą vandeningą sluoksnį ir požeminio vandens tekėjimo kryptimi sklinda link iškrovos srities, tai yra link paviršinio vandens telkinio ir pakeliui, jeigu turime vandens gręžinius išgręžtus iš tą vandeningą sluoksnį, dažnai taip pat gali būti ištirti ir galime gerti nešvarų vandenį. Ir kaip matome, teršalai iš pirmo vandeningo sluoksnio dėl būtent šito nepralaidaus molingo sluoksnio nepatenka į žemiau esantį vandeningą sluoksnį ir jo neužteršia. Na, įsibėtumėm toliau. Tai sekančio eksperimentu yra teršalai išleidžiami į antrą vandeningą sluoksnį ir kaip matome, jis apsaugotas taip pat yra nuo taršos ir šie teršalai taip pat keliaudami vandeningų sluoksnių patenka į paviršinius vandens telkinius. Na ir kaip matome, čia šiuo atveju jau taip realiai parodyta, jeigu turime vandens gręžinį, kurio filtras yra šitame vandeningame sluoksnyje, tai gręžinio vanduo yra užteršiamas ir žmonės naudojantis šio gręžinio vandenį gali vartoti netinkamos kokybės vandenį. Tai tokia būtų principinė taršos židinio schema, būtent to taršos židinio poveikio požeminiam vandeniu ir kaip tai yra susiję būtent su uolienų savybėmis sulaikyti teršalus. Vandeningųjų sluoksnių ar visos sluoksnių sistemos gebėjimas priešintis antropogeniniai taršai gali būti atvaizduojamas ir žemėlapiuose, yra sudaromi įvairaus tipo žemėlapiai. Na ir tuose žemėlapiuose yra pavaizduoti plotai, kuriuose gelmės gali būti geriau ar blogiau izoliuotos. Na, štai pavyzdžiui, kaip šitame žemėlapyje žalės spalva yra pažymėti plotai, kur gelmės gerai izoliuotos. Reiškia, jeigu čia išsilietų teršalai, tai teršalai didelio poveikio požeminio vandens kokybei nepadarytų. Greičiausiai yra sudaryti iš molingų nuogulų. Na, štai tokia rausva spalva pažymėti plotai, kur gelmės yra blogai izoliuotos. Daugiausia sudarytas iš smėlingų uolienų, tai reiškia, jog tuose plotuose įvykus tam tikrai avarijai ar įsiliejus teršalams, požeminio vandens kokybė gali būti pažeista. Ne? Tai tokie žemėlapiai leidžia preliminariai prognozuoti taršos židinių poveikį požeminio vandens kokybei. Na, taip pat uolienų poringumas ir gebėjimas praleisti vandenį taip pat turi reikšmingos įtakos ir pačiam teršalų arealo formavimuisi. Na, dažniausiai vandeningi sluoksniai yra sudaryti iš įvairaus laidumų uolienų ir pro vienas vanduo prateka greičiau, pro kitas lėčiau, todėl formuojasi tokie atskiri užteršto vandens liežuviai, kaip matome paveikslėlyje. Ir teršalai labiau pasklinda ploto atžvilgiu. Ir kuo uolienų laidumas yra vienodesnis, tuo teršalai sklaidosi labiau koncentruotame plote.
Na ir dėl teršalų pernešimo su požeminiu vandeniu, teršalų pasklidimo plote formuojasi taip vadinamos taršos zonos, kuriuose teršalų koncentracija laipsniškai mažėja. Na ir kuo toliau nuo taršos židinio, tuo teršalų koncentracija yra mažesnė. Tai arčiausiai prie taršos židinio turime didžiausią koncentraciją, paskui turime koncentraciją esančią pereinamojo zonoje. Ir trečiojo zonoje turime koncentraciją, kuri jau yra artima gamtiniam fonui. Na ir štai pažiūrėkime modeliavimo vieno rezultatą, kaip taršalai iš naftos perdirbimo gamyklos sklinda požeminio vandens tėkmės kryptime. Štai turime naftos perdirbimo gamyklą ir turime greičiausiai prapirusią cisterną, iš kurios teršalai sklinda į požeminio vandenį ir požeminio vandens tėkmės kryptimi formuojasi atskiros teršalų zonos, kuriuose koncentracija būtent toje zonoje yra labai panaši. Vandeningųjų sluoksnių arba visos sluoksnių sistemos geba priešintis antropogeninių veiksnių poveikiui, taip pat gali daugiau ar mažiau pastiprinti tam tikri procesai. Vieni procesai yra susiję tiesiog su teršiančių medžiagų atskiedimu požeminiame vandenyje, kiti procesai yra susiję su mikroorganizmų veikla ir deguonies kiekiu požeminiame vandenyje. Na ir dar yra procesų grupė, kurie gali pašalinti iš požeminio vandens tam tikras cheminės medžiagas, kai vyksta reakcija tarp vandens ir uolienos. Na ir kiekvienas cheminis elementas turi savo procesų rinkinį, kuris tik šį elementą ir veikia. Štai pavyzdžiui, kaip matome, cheminis elementas chloridas, jo praktiškai neveikia nei mikroorganizmais, taip pat ir nereaguoja su uolienomis, tai praktiškai jo koncentracijos mažėjimą galim lemti tik praskėdimas, ar ne, praskėdimas požeminių vandenių, ne, ir kuo labiau jis praskėdžiamas, tuo jo koncentracija yra mažėja, tuo jo koncentracija mažėja. Na, štai pavyzdžiui, amonis, jis taip pat mažėja dėl praskėdimo, bet taip pat ir gali mažėti dėl to, kad vandeniniame sluoksnė taip pat yra daug deguonies. Na ir baigiant šią pamoką, norėtųsi tiesiog pasakyti, kad mes Lietuvoje turime tikrai daug ir geros kokybės vandens, bet jeigu besaiko jį naudosime ir nesirūpinsime taršos židinių tvarkymų, tai galime ateityje turėti rūpešių, nes kaip minėjau, tiek antropogeninė tarša, tiek ir klimato kaita eina viena kryptimi. Ir šie veiksniai tikrai turi didelį poveikį vandens kokybę, tai būkime sąmoningi ir saugokime savo vandens išteklius. Na ir jūsų užduotis bus susijusi su mūsų jau kalbėtais taršos židiniais pirmoje paskaitos dalyje ir kaip jie gali paveikti požeminį vandenį, atsižvelgiant būtent į uolienų laidumą arba pasipriešinimą antropogeniniai taršai. Taigi, naudodamiesi potencialių taršos židinių žemėlapį, kurį rasite Lietuvos biologijos tarnybos tinklapyje, jums reikės susirasti savo gyvenamąją vietą, sakykime, miestą arba, jeigu miestas didelis, galima rajoną ir parašyti, kokie taršos židiniai vyrauja jūsų gyvenamoje vietovėje ar rajone. Ir paskui
išsirinkti vieną ar du bet kokius taršos židinius ir sužinoti jų koordinates bei keliamą pavojingumą požeminio vandeniui. Viską rasite toje pačioje informacinėje bazėje, paspaudant tam tikrų piktogramų. Na ir vėliau jau kitoje informacinėje sistemoje geoportal susirasite ekogeologinių ir kvartero hidrobiologinių žemėlapius. Juose rasite aprašytas uolienų hidrobiologinės sąlygas. Vieną iš jų žemėlapų jau matėte pamokoje. Tada įvesite savo taršos židinių koordinates reikės paaiškinti, pagalvoti, kodėl pasirinktiems taršos židiniams buvo priskirtas atitinkamas pavojingumo lygis. Dar paskutinėje skaidrėje įdėjau, kaip tie žemėlapiai atrodo. Tai užduotis tikrai įdomi, turėsite galimybę susipažinti, kiek taršos židinių yra jūsų gyvenamoje aplinkoje, kokia yra grėsmė požeminiam vandeniui. Tikrai bus labai įdomu, tai kviečiu aktyviai užduotį atlikti ir jūsų laukia labai vertingi prizai. Taigi ačiū, kad klausėte. Iki kitų kartų. Ačiū daktarė Gintarė Slavinskinė už šaunią pamoką. Jei esi 9, 10, 11 ar 12 klasės mokinys, turi puikią progą laimėti labai įdomių gamtinių prizų. Paspauskant nuorodos anketą šia yra šio apačioje ir iki šio sekmadienio vakarą, tai yra vasario 21 dienos, atsakyk į klausimus. Su geriausio atsakymo autoriais susieksime elektroniniu paštu. Ir žinoma, nepamirškite įsijungti kitos pažinimo voratinklio pamokos lygiai po savaitės. Iki!